Labas, aš Dominikas ir šiandien perėmės estafetę iš Irmos su didžiu ilgesiu. Pamojuosiu nueinančiai vyriausybei. Su nemalonumu pranešiu apie naujus COVID rekordus, aptarsime Europos vadovų mituko temas ir prisiminsime seną, gerą ir nepelnytai pamirštą Brexitą. Mojuoju aš ne jums, mėly žiūrovai, o 4 metus mus turiniu ir skandalais aprūpinusiai vyriausybei. Šią savaitę jį oficialiai baigs savo kadenciją. Ir kaip matėm, jos vadovas išeina su trenksmu. Tačiau vakar dalyvavęs spaudos konferencijoje po vyriausybės posėdžio rado savyje drąsos ir atsiprašyti. Tikrai atleiskite, jeigu kas buvo ne taip, o matyt visko buvo. Bet galiausiai savo darbą apibendrino va šitaip. Buvo visko, buvo mano klaidų. Nemažai. Tai gal apie tas klaidas ir pakalbėkime. Anot laikinojo ministro pirmininko, jo vyriausybės paskirta 200 eurų darbo paieškos išmoka nebuvo tinkama priemonė. Ji buvo mokama iki šių metų pabaigos, siekiant paremti dėl koronaviruso krizės darbo netekusių žmonės. Pats Skvernelis pabrėžė, kad tos išmokos kiek iškraipė darbo rinką, mat daugelis žmonių, kurie nebuvo užsiregistravę užimtumo tarnyboje, staiga nusprendė į ją kreiptis. Aišku, dėl išmokos. Krizių ši valdžia matė nemažai. Štai pavyzdžiui, 2018 metais šalį sukrėtė mokytojų streikai, prie kurių truputį ir mes buvom prisidėję. Tuometinė švietimo ministrė Jurgita Petrauskienė pakeitė ir šią savaitę kadenciją užbaiginėjo Algirdas Monkevičius, kuris įsiplieskusią situaciją šiek tiek nuramino. O tada problemos pasipylė kaip iš gausybės rago. Grigėjo šūdų skandalas, degantis Alytus, aplinkos apsaugos ministras su savo lankų medžioklė. Sauliaus Skvernelio ir žurnalistų kova dėl registrų centro. Ne vieno žodžio, nei iš manęs, nei iš posėdį dalyviausių žmonių, kur būtų nepagarbiai arba įžeidžiančiai atsiliepti apie žurnalistą. Nei vieno. Ir aišku, visam pasauliui iš pasalų smogęs koronavirusas. Kas jeigu ne koronavirusas, parodytų mums, kaip dirba ta Fedora papuošta Aurelijaus Verygos galva. Tik koronavirusas sugebėjo pažadinti jo kūrybinį talentą. O kiek dar reportažų buvo padaryta apie Tamašūnienės prašymus stotis jai įeinant. Jarekoje rundos renovuojamus namus už atkatus ir tiesiai į premjero namus vedantį naujų asfaltų išdėliotą visiems atsibodusį keliuką. Nesakykit, bus ką prisimint, ką? O kaip jūs galvojat, kas, ko jūs ilgėsitės labiausiai? Pasidalinkit komentaruose, o aš sakau goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Jeigu reikės dar kartelį šitą žiną pranešti, aš nebevesiu žinių, aš rimtai. Bet reikia, Dominik. Užfiksuotas dar vienas koronaviruso rekordas. Naujų susirgimų skaičius už praėjusią parą vėl šoko virš 3000, mirtis virš 30. Dar prastesnė žinia, po mėnesių trukusios kovos su koronavirusu gyvybės neteko gretutinių ligų neturėjęs, dar 30 metų nesulaukęs vyras. Tai kol kas yra jauniausia koronaviruso auka Lietuvoje. Tuo tarpu vis dar sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga teigia, jog bandymas suvaldyti pandemiją šalyje taikant lokalius karantinus buvo klaida. Anot jo, daugelis Europos šalių bandė taikyti panašią taktiką ir dabar daugelis jų yra panašioje situacijoje kaip ir Lietuva. Nepaisant pripažintos klaidos, Veryga be abejo kalte dalyjasi su visais, kas nesilaikė rekomendacijų ir nurodymų. Tai aišku, Aurelijau, kad jūsų Sauliuko tai tikrai nesat kalti. Čia tie blogi žmonės padarė viską. Jūs tai vargšeliai. O kol gydytojai ligoninėse jau priversti rinktis, kieno gyvybę gelbėti, nes visiems rankų ir vietos tiesiog nebeužtenka, darbo partijos hebriukai nusprendė inicijuoti laikinąją grupę, kurioje ir sveikatos paslaugų suteikimą ir prieinamumą per COVID-19 pandemiją. Grupėje kūręs Mindaugas Puidokas teigia, jog jau nuo pavasario į jį asmeniškai kreipiasi žmonės, besiskundžiantis netinkamų gydymų ar net negydymų dėl pandeminės situacijos šalyje. Oh, Siriju, why so serious? Anot partijos seniūno Vigilijaus Juknos, laikinoji grupė surinks duomenis apie netinkamą gydymą bei atsisakymą teikti sveikatos paslaugas ir taip pat teiks rekomendacijas ir koordinavimą. Puiku. Tik išeina vieni pagalius ir ratus kaišiantis asmenis, jų vietą užima kiti. Pakalbėkime apie kažką pozityvesnio. Premjerė Ingrida Šimonytė šiandien paskelbė, jog yra pasirengusi pasiskiepyti nuo koronaviruso live transliacijos metu. Tai aš tikrai esu pasirengusi būti tuo žmogum, kuris tą vakciną
vakcinuosis tą vakciną tiesiog tam, kad na, įrodyčiau, kad tai yra saugu ir kad aš pasitikiu institucijų sprendimais, kurie yra susiję su šitos priemonės registracija. Ministrė pirmininkė teigia, kad labai apsidžiaugtų, jeigu challenge'ą priimtų ir šalyje populiarūs influenceriai. Pagaliau ir jie galės padaryti kažką gero. O aš labai nedaug follower'ų turiu, tai aš skiepą gausiu per žolinę. Briuselyje prasideda Europos vadovų taryba, kurioje dalyvauja ir mūsų prezidentas Gitanas Nausėda. ES vadovai tarėsi dėl koronaviruso suvaldymo priemonių, vakcinos platinimo strategijos, klimato kaitos tikslų iki 2030 metų, kovos su ekstremizmu ir terorizmu bei santykių su JAF ir ES kaimynėmis. Pirmoji gera naujiena – kad Lenkija ir Vengrija kažkaip susitarė su Vokietija, todėl neblokuos ES biudžeto. Priminsiu, kad šios dvi maištininkės buvo pareiškusios veto 1,8 trilijono eurų vertės biudžetui ir ekonomikos gaivinimo paketui, kadangi pinigų skirstimas buvo susietas su teisės viršenybės principo laikymus. Panašu, kad juos įtikino ne vokiškas alus, ne šnicelis, o būtent tai, kad pinigai nepriklausys nuo politinių ar ideologinių dalykų. Kalbant apie klimatą, čia irgi buvo susikirtimas dėl į orą išmetamų teršalų mažinimo. Susitarimą vėl blokuoja tie patys maištininkai – Lenkija ir Vengrija, o prie jų jungiasi Čekija. Šalis reikalauja leidimo naudoti gamtines dujas ir branduolinę energiją bei pažado, kad ES finansuos skurdesnių šalių perėjimą prie didesnės ekologijos. Iki 2030-ųjų Europa planuoja sumažinti teršalų išmetimą 40%. Lietuvai, norint sumažinti emisiją 9%, reikėtų 14 milijardų eurų, o iki 2050-ųjų net 41 milijardų eurų, kurių Lietuva, nu, patys žinot, nelabai turim. Dėl to Nausėda prašė visiems suteikti vienodas startinės pozicijas. Na ir kad jau kalbam apie susikirtimus, tai aš dar vieną turiu. Turkijos vykdoma gamtinių dujų žvalgyba viduržemio jūros rytuose lėmė įtampą tarp Turkijos ir Graikijos, kuri reiškia teisės į tą pačią viduržemio jūros dalį. O kadangi Turkija atsisakė deeskaluoti konfliktą, ES svarstys įvesti sankcijas. Aišku, Erdoanas sakė, man nelabai rūpi. Iš esmės tai kol kas labai daug susikirtimų. Kaip būtų ir tau atsisėdus su visa didelė šeima prie stalo, tad pasidžiau, kad dabar ginčytis tekstį per Zoom'ą. Brexitas. Nors Jungtinė karalystė paliko Europos Sąjungą dar šių metų sausį, per beveik metus mažai kas pasikeitė. Šalis buvo susitarusios nedaryti staigių judesių, kol nebus pasiektas santykių po Brexito susitarimas. Kitaip tariant taisyklės, kokie toliau bus santykiai tarp Europos Sąjungos ir Britų. Kol Jungtinė karalystė buvo bendrijos narė, įmonės galėjo pirkti ir parduoti prekes per Europos Sąjungos sienas nemokėdamos mokesčių. Jei nepavyks susitarti, verslas turės pradėti mokėti šios mokesčius, o tai gali branginti prekes ir paslaugas. Tačiau kol kas susitarimo horizonte nesimato. Tik daugybė galutinio deadline'o nukelinėjimų. Visi daug vilčių dėjo į Britų premjero Boriso Johnsono ir Europos komisijos pirmininkės Ursulos von der Leyen vakarienę. Na, kad prie skanaus stalo ir gal kokis čirkelis kažkuris nusileis ir jau šiandien Europos vadovai pradės kažką krūtinti. Deja, bet tam nelemta išsipildyti, buvo tik sutartas naujas deadline'as, ateinantis sekmadienis. Primiršusiems priminsiu, kad Didžiosios Britanijos ministras pirmininkas primiktinai reikalauja visiškos savo žvejybos vandenų kontrolės. Dar jis nori nulinio tarifo, nulinės kvoto susitarimo, tačiau taip pat siekia Jungtinės karalystės teisės nesilaikyti ES taisyklių ir nuostatų. ES sako, nu, soriukas, bet laisvė kainuoja, todėl reikia vieningų standartų, kurių abi pusės laikysis. O jeigu viena šalis pakeltų standartus, kita turėtų sekti jos pavyzdžių arba sulaukti baudų. Daugiau detalių apie derybas dėl žvejybos po Brexito pokalbėje su eurokomisaru Virginijumi Sinkevičiu. Kol kas viskas labai stringa, todėl abi pusės ruošiasi vadinamajam Brexitui be sutarties. Vadinasi, tikėtinoms didžiuliams ekonominėms pasiekmėms. Žodžiu, pamirškit pigius Rolls Royce'us, pigius Burberry drabužius ir pigų Guinness'o liuką. Blitz nauja, nors šiandien laikinai buvo sutrikusi Facebook programėlės Messenger veikla. Todėl daugelis jūsų, įskaitant ir mane, turėjome problemų komunikuojant su draugais ir bendradarbiais. Daugiausia sutrikimų fiksuota Rytų Europoje ir Artimuosiuose Rytuose.
Prancūzijos vyriausybė parengė įstatymą, kuris skirtas kovoti su ekstremizmu ir ypač nutaikytas prieš radikalius islamistus. Įstatymas siūlomas po to, kai Prancūzijoje buvo žiauriai nužudytas mokytojas, rodęs pranašo Mahometo karikatūras. Emanuelis Makronas ne kartą žadėjo kovoti su radikalais ir ekstremizmu. Išrinkto Jungtinių valstijų prezidento Joe Bideno sūnus Hunteris prisipažino, kad jo mokesčių deklaracijos yra tyriamos. Apie tyrimą Hunteris sužinojo antradienį ir daugiau informacijos nepateikė. Jungtinėse valstijose užregistruotas vienos paros mirčių nuo koronaviruso rekordas – 3260. Jungtinėse valstijose keičiantis administracijoms pagrindinė viltis dedama į vakcinas. Vakar Joe Bidenas pažadėjo paskiepyti 100 milijonų žmonių per pirmas 100 dienų. Mėly žiūrovai, savaitgalis ne už kalnų, jau galima pradėti maišyti kokteiliukus. O kai išgersit po kokteiliuką savaitgalį, nepamirškit paskambinti savo draugams ir artimiesiams per Zoom'ą. Tiek žinių šiandien. Iki.